punktas, leidžiantis kirsti ištisinę liniją. Iš karto sakau, patį vieną iš sunkiausių klausimų regitroje. Nėra baltos spalvos atšvaito. Nėra. Jeigu važiuojat kelkraščių pėsčiųjų dviračių taku, šaligatvių dviračių taku, nereikia nieko. Tik paprasti, gale raudonas atšvaitas, ant ratų oranžiai. Balto atšvaito nėra. Niekas nežino, kokiamis sąlygomis jums teks važiuoti. Lietus, sniegas. Prašau, paprastas kelias, graži diena, bet gali būti toks pat kelias, pavirsti štai į tokį kelią. Todėl nereiškia, kad jeigu yra maksimalus greitis, jūs ir privalot važiuoti maksimaliu greičiu. Paskutinis kelių eismo taisyklių pakeitimas ir ačiū Dievui, kad jis atsirado. Vilnius, vakarinis aplinkelis. Tai kokiu greičiu važiuosite laikydami egzaminą? 80. Labai teisingai. Sako, padidintas greitis, galiu važiuoti 90. Nieko panašaus. Jūs galite greitkeliuose važiuoti 90, bet vakarinis aplinkelis juk nėra greitkelis. Juk jame nėra štai šio ženkliuko.